tai aišku, nuotaikos tai puikios ir labai geros. Saulė šviečia, oras geras. Tikrai jaučiasi žiemiškas oras. Manau, kad čia jau minus 15 laipsnių yra. Pirma testinė treniruotė, susirinko nemažai kolektyvo. Ne vien tai mes, yra ir Vytautas Švedas. Tai, kaip sakant, prieš Winter Rally padarysime gerą apšilimą, gerą treniruotę. Manau, kad bus to pačiu ir testas automobiliui. Tam, kad viskas sklandžiai vyktų per Winter Rally, nes labai norėtųsi aukštos pozicijos ir lenktynės, kurios eitųsi be jokių kliūčių. Savaitė iki lenktynių, tai mes turim ir pabandyti lempas, kurios įdomu kaip šviečia. Mes turim patys pajausti, ką reiškia tas sušalės gruntas, ledas ant kelio. Nes, aišku, jau savaitės reikės važiuoti labai greitai ir stengtis būti pasiruošęs geriau negu kiti. Tai, aišku, negali iš karto nuo sofos, nuo fotelio nulipti, pamirkęs kojas, bliūdė. Sėsti mašiną iš karto bandyti kažką laimėti, va. Dėl to tokios dienos ir yra skiriamas būtent tam įgūdžių atgavimui, kurie buvo šiek tiek užsimiršę per tuos kelis ilgus mėnesius, kuriuos laukiam, kada galėsim vėl čia atsidurti toj mašiną ir vėl pačiupinėti ir vėl patikrinti tą adrenaliną ir pajusti jį kraujyje. Tai aš manau, kad viskas pozityvu, kol kas radau taisytinų dalykų su automobiliu. Bandau taisyti savo klaidas, kurias galbūt tikiuosi pavyks ištaisyti iki pagrindinio lenktynio, kurios bus Utenoj, po to vėl laukia Europos čempionatas Latvijoje. Tai pakankamai daug užimtų dienų, sniegingų, šaltų ir vadinkim dar pratesiu ją šiuo savaitgaliu. Tai turėsiu 3 savaitgalius iš eilės. Turės nuostabės šventės ir džiugės akimirką savo pačiam ir galbūt susirinkusiam žmonėm. Kaip sekasi treniruotė? Gerai, super. Viskas ok, mašina važiuoja labai gerai. Pojūtis geras. Kaip reikia vairuoti, dar nepamiršau. Daviau Vytui pabandyti automobilį. Sakė, tikrai greičiau nevažiuoja negu 10 metas, bet labai gerai. Ant kelio laikusi labai gerai subalansuota mašina. Galima, sakė, greitai važiuoti. Tai svarbiausia, kad viskas funkcionuoja, viskas veikia. Super. Dabar dėsim lempas. Skirtas nakčiai ir pabandysim iškiai akį primušti tamsoje važiuoja. Tas yra labai svarbu, nes terapija bus 4 greičio ruožai tamsoje naktį. Gera proga pastreniruoti. We'll be right back.
ką, padarėm šiandien gerą treniruotę, gerą testą. Viskas įvyko labai sklandžiai, labai gerai. Pavažiavom ir su lempom, naktyje, tamsoj. Lempos sureguliuotos, super. Manau, kad interalėje mums užteks šviesos ir erdvės būti greitiem. O šiaip viskas labai super, viskas gerai. Mašina veikia puikiai, bėgiai metas, variklis važiuoja gerai, jokių nėra nusiskundimų. Taip kad super.